kolegos, mėly žiūrovai, grįžtame į Lietuvos nacionalinę Martyno Mažvydo biblioteką, kur tęsiasi spaudos konferencijos Seimo rinkimo rezultatams aptarti. Dabar Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos spaudos konferencija. Į ją atvyko partijos pirmininkas Ramūnas Karbauskis ir sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga. Paprašysiu jūsų pradžiai įžangoje pakomentuoti rinkimo rezultatus, o vėliau bus metas žurnalistų klausimams. Taip, pirmiausiai norėčiau padėkoti Lietuvos žmonėms, kad jie susirinko į šituos rinkimus tokiu nepaprastu laiku. Vakar rinkimo antram turė dalyvavo daugiau žmonių negu prieš 4 metus. Tai rodo, kad žmonėms valdžios rinkimai yra svarbus. Jie yra tokie, kokie yra, rezultatai jau paskaičiuoti. Akivaizdu, kad valdžios formavimo iniciatyva yra patikėta konservatoriams. Valstiečių žaliųjų sąjunga turi pakankamai daug Seimo narių mandatų, kad galėtų būti stuburu opozicijos. Tą mes suprantam ir atitinkamai ruošiamės labai garbingai šitą pareigą vykdyti. Jeigu šnekėti apie planus, kokie buvo priešrinkimus, tai buvo maksimalus planas, ir kurio mes siekėme, kaip ir kiekviena tikriausiai partija, kad turėti tiek Seimo narių, kad galėtų formuoti valdančią daugumą. Bet buvo ir tas mažasis planas, kad būti stuburu opozicijos, surinkti daugiausiai balsų, galėti turėti opozicijos lyderį ir taip toliau. Tai šitą mes mažąjį planą įvykdėm, o didžiojo plano dėja nepavyko. Tai tiek. Prašau. Tai aš gal labai trumpai, labas rytas visiems. Tai iš tikrųjų, kaip ir Ramūnas, noriu padėkoti visiems, kurie atėjo, balsavo, išreiškė pasitikėjimą mūsų politinė jėga. Aš aišku, nesu politologas, bet net ir skaitant jų vertinimus, turint galvoje, kad šitai valdančiai daugumai tas 4 metų laikotarpis buvo tikrai labai intensyvus, o paskutinis etapas buvo ypatingai sudėtingas. Manau, kad tas mandatų skaičius, kurį gavom, yra tikrai labai neblogas, tikrai ačiū visiems už pasitikėjimą. O dabar, aš galvoju, yra pats svarbiausias dalykas, aišku, ir vyriausybė, kol susiformuos nauja, tikrai iššūkių nemažėja, dėja, bet situacija kaista toliau. Turim darbą dirbti, nepaisant visų politinių procesų, ir užtikrinti, kad nebūtų kažkokių politinių duobių ir kad nenutrūktų situacijos valdymas, kad visi darbai būtų perimti sklandžiai, o kaip Ramūnas ir minėjo, mūsų dabar pareiga bus prižiūrėti, kad tie sprendimai, kurie buvo priimti, kad jie be reikalo nebūtų naikinami ten, kur yra svarbus pasiekimai, ypatingai žmonių sveikatai, pasiekti socialiniai geroviai, kad ta valdančioji dauguma, kuri susiformuos, kad jinai dirbtų tikrai Lietuvos žmonių labui. Dėkoju, pereikime prie klausimų, prašau. Sveiki, TV3 LT, Monika Kasnikovskita. Ponas Karbauski, jūs vakar rinkimų naktį savo Facebook'e žadėjot rinkėjams, kad planuoja tęsti savo darbus. Sunku tai įsivaizduoti, nes dirbsit opozicijoje. Tai šiek tiek apie tai norėčiau išgirsti. Ir kitas klausimas, kur pats savai įsivaizduojat, ar būsit opozicijos lyderis? Ačiū. Jeigu šnekite apie darbų tęstinumą, tai aišku, dabar pagrindinis klausimas bus, ką ir minėjo Aurelijus, kad sugebėti apginti tuos darbus, kurie padaryti. Ypatingai svarbu yra farmacijos srityje, bandant išsaugoti kainų politiką reguliavimo vaistų. Kitas klausimas yra iš tų pareiškimų, kurie dabar skamba iš partijų, kurios formuoja koaliciją, dėl alkoholio kontrolės klausimų, nes planuojama panaikinti alkoholio reklamą, kiek aš girdėjau iš to pareiškimų. Toliau, aišku, yra siūloma kai kurių iš partijų legalizuoti marihuaną ir taip toliau, tai mes bet kokiu atveju padarysim viską, kad to neįvyktų. Jeigu šnekėti apie tai, kaip susiklosti rinkimai, tai aišku, kad valdanti dauguma, jeigu bus sudaryta iš tų 3 partijų, kurios šiandien deklaruoja, ją sudarančios, tai ta valdančia dauguma bus pastovė įtampoje dėl to, kad tai yra 70 balsai ir aišku, kad tokius sprendimus kaip marihuanos įteisinimas, matyt, šitam Seime neįmanoma bus įgyvendinti. Dėl to, kad mes turim visiškai kitą matymą ir atitinkamai netikiu, kad tam užteks balsų. Jeigu šnekėti apie, pavyzdžiui, prostitucijos įteisinimą ar kitus dalykus, tai irgi matyti tai neįmanoma už tam Seime, tai mes ir busim tikriausiai, pirmiausiai mūsų pareiga bus, kad apginti tai, kas vis dėlto yra vertybiškai mums svarbu, Lietuvos žmonėms svarbu. O šnekant apie darbą mano ar kieno nors kito, tai mes dar tikrai nešnekėjom apie tai, kas kuo
dirbs Seime, kokios bus pozicijos. Ir akivaizdu, kad Seimo narių skaičius Valstiečių žaliųjų sąjungos leidžia pretenduoti į opozicijos lyderio poziciją ir į kitas pozicijas, kurios yra numatytos pagal statutą opozicijai. Tai yra audito komitetas, tai yra etikos procedūrų komisija, tai yra visos pareigos. Tai yra, jeigu taip pasakyti paprastai, šitas būsimas Seimas yra kuria tai prasme beveik vidrodinis vaizdas buvusio Seimo. Ir jūs patys matėt, kaip mums buvo sunku, taip pat bus sunku ir dabartiniai valdžiai, nes proporcijos yra tokios pat panašiai. Prašau, Dainora. Jūs sakote, kad dabar tarsi veidrodinis atspindys yra, tačiau jūs pats esate sakęs, kad jeigu būsite opozicijoje, niekada neištraukinėsite kortelių, tačiau dabar sakote, kad kai kurių valdančių idėjų tikrai nepavyks, tikriausiai nepavyks įgyvendinti dėl to, kad opozicija turi radikaliai priešingą nuomonę. Kaip jūs bendrai įsivaizduojate tą oponavimą ir darbą opozicijoje? Tai... Ištraukinėti kortelių nebūtina, jeigu balsų priimant įstatymą neužtenka. Ta prasme, jų tiesiog neužtenka. Ir tokiu atveju, jeigu vis tiek reikės 71 balso ir šitai situacijai, aš manau, kad bus dar ir prezidento valia, veto ir visa kita, tai bet kokiu atveju, aš manau, kad opozicija užteks priemonių instrumentų ginti tas vertybės, kurias mes atstovaujam. O šnekant apie vietrodinį vaizdą, tai aš nešneku apie tai, kad mes elgsime taip pat, kaip elgėsi dabartinė opozicija. Tai yra, ko mes pasigėdom per tos 4 metus, tai opozicija neturėjo, pavyzdžiui, konservatoriai neturėjo šešėlinio kabineto. Niekada aš apie tai nebuvau girdėjęs. Niekada negirdėjau prieš biudžetą priimant, kad jie turėtų pasiūlymą biudžeto projektų kaip tokio. Tai aš manau, kad žiūrint į pavardės tų 32 Seimo narių, kurie iš Valstiečių žaliųjų sąjungos pateko į Seimą, jūs patys suprantat, kad tai yra tokia stipri komanda, kuri tikrai užtikrins kokybišką darbo pozicijos ir galbūt bandymo parodyti, kaip turi dirbti opoziciją, kuri yra konstruktyvi ir iš tikrųjų rūpinasi valstybę nemažiau negu būnant valdžioje. Prašau, Ramūnai. Ramūnas Jakubauskas, naujienų agentūra BNS, ponas Karbauski. Ką tik akcentavot keletą dešiniųjų iniciatyvų, kurios tikrai nesulauks jūsų paramos. O kokios dešiniųjų iniciatyvos pirmiausia sulauktų jūsų paramos, kaip manot? Tai paskutinė savaitė skambėjo būsimos tikriausiai premjerės pasisakymai, kad jie nesiruošė naikinti mūsų sprendimų dėl vaiko pinigų, dėl pensijų ir taip toliau. Tai tikėkime, kad tai ir bus tai, ką mes toliau palaikysime, jeigu taip ir bus. Bet iš tikrųjų dabar sunku atsakyti tą klausimą. Mes priėmėm tikrai labai daug sprendimų, kurie turėtų būti tiesiami. Ir būtų labai gaila, kad tos mūsų tas įdirbis nueitų, sakykime, nežinia į nebūti. Tai palaikysim viską, kas mūsų nuomonė yra teisinga, tikslinga. Ir jeigu būsimo premjerė, kas atrodo įvyks, reiškia, iš tikrųjų nemilavo, tai tokiu atveju daugelis tų darbų, kurias mes pradėjom ir kurias sėkmingai gyvendinom, bus pratesti. Prašau, Janina. Janina Mateikienė, Lietuvos radijas. Ir jūs pastebėjote, kad iš 3 partijų ta koalicija nėra tokia galinga, nes nedaug balsų perviršio. Tai kaip jūs prognozuojate, ar jie įtrauks ką nors daugiau į savo koaliciją, ar yra pavojus, kad 4 metų neištemps tą koaliciją. Ir be to, jūs dar paminėjote, kad svarbiausius tos postus, kurie priklauso opozicijai, kad jūs galėtumėte juos ir turėti. Tai ar jūs su dabar esančiom opoziciniam partijom jau kalbatės, ar tik tai tiesiog dar taip svarstote vieni? Ačiū. Tikrai atsakyti klausimą, kas bus opozicijoje, kas bus pozicija, aš negalėčiau, mes tikrai jokios derybos su nieko nedalyvavom. Mes tiesiog matom, kad jeigu skaičiuoti centro kairę ir dešinę, tai kad mes turim pakankamai Seimo narių frakcijoje, kad galėti pretenduoti į pozicijas, būtent kurias priklauso pagal statutą opozicijai. O aš nekant apie tai, kad jeigu kas nors iš centro kairės papildys koaliciją, tai bus jų sprendimai. Čia valia kiekvienos partijos, politikų sprendimai. Mes tikrai negalim už nieką kitą pasirūpinti. Aš tik galiu pasakyti vieną dalyką, kad man neteks atsiprašyti socialdemokratų. Ir galiu paaiškinti, kodėl. Šitose rinkimuose socialdemokratų kandidatai
daugelį savivaldybių rėmė konservatorius. Netgi buvo savivaldybių, kaip pavyzdžiui, Pasvalys, kur mes tikrai būtumėm laimėję, jeigu laikraštis nebūtų socialdemokratų paramos konservatoriams. Laikraštis. Aš žinau, kad partijos pirmininkas tikriausiai nuo širdžiai sakė, kad jie rimtų valstiečius, bet tas, ką aš sakiau prieš rinkimus, kad jie ruošiasi remti konservatorius, tai skyriai, jų kandidatai tai darė masiškai. Tai šitai situacijoje atsiprašinėt man neteks. Gaila, kad iš tikrųjų konsolidavimo antram turėjo pilno neišėjo, nes dėl 2-3 mandatų esu visiškai tikras, kad jeigu iš socialdemokratų skyrių kandidatų pačių nebūtų to, ką jie darė, mes būtumėm gavę dar kelis mandatus. Bet aš negaliu paaiškinti, kodėl jie taip elgėsi. Čia buvo ir Kaune, ir Šiauliuose, ir Panevėžy, ir daug kur kitur. Tokia situacija. Prašau, Indrė. Labadiena, Indrė Vainagovičiūtė, naujienų portalas Euritas LT. Aš turėčiau klausimų ir ponui Karbauskui, ir ponui Verygai. Tai gal pradėkime nuo jūsų, ponas Karbauskai, kalbėdamas apie jums aktualias rytis naujajame Seime. Paminėjote šiandien ir audito komitetą, bet nepaminėjote kultūros komiteto. Ar matytumėt save besidarbuojantį naujos kadencijos Seime šiame komitete? Tai pirmas klausimas yra, ar valdyti daugumą, nauja valdyti daugumą iš viso pratestą, pradėtą darbą ir tas komitės iš to bus. Dar tas klausimas kyla, nes jų požiūris į kultūrą truputį skiriasi nuo mūsų požiūrio. Bet gal, tikėkime, o šnekant apie tai, kaip, kur mes ir kaip dirbsime, tai dabar dar klausimas ankstyvas. Pone Veryga, ar jūs ryštumėtės antrai kadencijai sveikatos apsaugos ministro poste ir jeigu ne, na, ko palinkėtumėt ar ką patartumėt savo būsimam įpėdiniui? Na, kad nelabai čia yra, ką man ryštis. Nes dabar jau net ir teorinės galimybės tokios, matyt, neverta svarstyti. Aš esu jau atsakęs į tą klausimą, kad svarstyčiau, jeigu būtų aplinkybės susidėliojusios taip, kad jos būtų mums buvusios palankesnės, nes tikrai esu iš tų žmonių, kurie stengiasi darbą padaryti iki galo, darbų tikrai yra labai daug nebaigtų, o ką palinkėt norėčiau, tai tikrai noriu nuoširdžiai palinkėti tikrai sėkmės žmonėm, kurie ateis ir pakeis mus, nes jos labai reikės. Tikrai reikės maksimalaus susitelkimo, nes situacija dėja, bet ne tik Lietuvoje, yra labai labai sudėtinga ir nepanašu, kad jinai gerėtų ir nebus lengva. Yra lengva žadėti, kad nebus draudimų, mes su visais susitarsim. Matom, kas vyksta kitose šalyse, nebus paprasta tą padaryti. Tai visų piliečių labui tikrai reikės labai profesionalaus požiūrio į šitą situaciją, kuri yra dabar. Aš dar, jeigu galima, trupai prisidėsiu, nes yra šiandien tokios žinios, kad neva pas mūsų frakcijoje tarp premjero ir manęs kokios tai įtampos. Tai noriu pasakyti, per tuos 4 metus visą tai buvo melas, kad mes turime problemų bendraudami tarpusavį ir dabar tai yra melas. Tai yra, kad jokių problemų nėra, mes iš tikrųjų vakar, jeigu antraštės kažkurio tai portalo buvo, kad premjeras neatsakė, išvažiavo ar dar kažką, tai tiesiog paprasčiausiai mes patys manėm, kad jam daugiau ilgiau būti nereikia, žinant ir premjero sveikatos reikalus ir visą kitą, kad jisai tikrai komandos žmogus, mes puikiai sutarėm ir šitai situacijai, kiek reiks dar 4 metų reiks, kad šitas nesąmonės pasakot apie mūsų susipriešinimą. Tai jeigu kas nors tam ruošiasi, tai varkia toliau, bet realiai komanda yra stipri, vieninga ir aš manau, kad mes tai rodysim per sekančius kitus metus, 4 metus. Tai kaip tik tęsint apie premjerą, kodėl jis šiandieną neatvyko į spaudos konferenciją, gal žinot jo tolimesnius planus būtent Seime. Ir dar vienas klausimas, jūs susiminėt apie šešėlinį kabinetą, ar jau valstiečiai turi savo šešėlinį kabinetą, na tarkime, jeigu reikėtų. Mes kol kas dar turim ne šešėlinį kabinetą. Na, bet ir paruošė šešėlį. Mes, kada baigsim kadenciją, tada manau, kad nekils jokių problemų sudaryti šešėlinį kabinetą, tai reikalauja ir žandras pats darbo pozicijoje. Sakau, gaila, kad mes turėjom tokią poziciją, kuri to net nesugebėjo padaryti. Bet grįžtant prie Saulio sprendimų, tai jo čia dabar nėra, nes jis yra premjeras, jis yra veikiantis premjeras, yra savo darbo vietoje. Ir tikriausiai jūs jam užduotumėt klausimus, kodėl jis čia dabar yra. Jeigu jisai būtų, kolega Veryga yra mano pavaduotojas partijoje, jis jo yra pareiga, o Saulius nėra partijos narys. Dėl to mes tokio klausimo savo nekėlėm. Susitikime su prezidentu, kuris šiandien bus, jisai bus. Prašau, Eglė. Eglė Račkauskaitė, Lanka žinios.
Kodėl jūs pralaimėjot? Kodėl jūs pralaimėjot kaip partija, ponė Karbauskė? Ar matote klaidų savo pačių? Ir kodėl jūs pralaimėjote kaip vienmandatininkas, ponė Veryga? Ačiū. Tai taip, mes nelaimėjom rinkimo, tai akivaizdu, mes negalim formuoti valdančios daugumos. Ar buvo galima po tokių 4 metų, po tokio spaudimo, propagandos laimėti rinkimus? Galbūt galima, tai kažkas tik laimės po 4 metų, jeigu sugebės atlaikyti, nes aš jums uždaviau vakar klausimą, galiu kiekvienam žmogui užduoti klausimą, kuris žiūri laidą, šitą transliaciją arba kažkada tai žiūrės kažkokias transliacijas, išvardinkit 3 draudimus, kuriuos mes priėmėm. Ir klausimas, aš žinau tą atsakymą, kad jie neišvardino su draudimu. Nes realiai tai buvo klišės, kurias mums klyjavo. Ir kada žmogus sako, atėjęs į rinkimų reiškia, prie urnų, ten, kai jūs filmuojate, sako, kad aš balsuoju prieš draudimus, tai vat reikia tik įvardinti, o kokie tie draudimai buvo. Ir pat, kai pradė šnekėti apie tai, kad tai reiškia, sprendimas dėl alkoholio reklamos draudimo, dauguma 60%, 70% Lietuvos gyventojų palaiko tai pagal apklausas, kad nėra reklamos pas mus internete, nėra televizijoje. Priėmė kitą sprendimą dėl jaunimo, dėl 20 metų amžiaus ribos alkoholio vartojimo. Vėlgi dauguma palaiko. Kitaip sakant, tai yra klišės, kurios, aišku, tiek daug kartų pakartotas buvo, kad neišvengiamai tai prie mūsų lipo, bet mes ir patys nebesuprantam, ką mes tokio padarėm, kad mus taip vadino. Tiesiog paprasčiausiai taip veikia propaganda, prie to tai buvo kryptinga, mums galbūt šiek tiek leido atsitiesti politinė prasme tas tiesioginis eteris, kuris atsirado prasidėjus koronavirusui, būtent tiesioginis eteris, kada nebeklišęs, o žmonės galėjo tiesiog šnekėti per televiziją ir taip toliau. Aurelijus Veryga iš vieno iš nemėgstamiausių politikų per kelis mėnesius tapo pačiu populiariausiu politiku, bet po to tiesioginis eteris vėl baigėsi, nes koronavirusas, jisai mus po pavasario krizės šiek tiek buvo apleidęs. Tai per tą laiką vėl įsijungė tą patį propagandą ir kasdienis malimas, reiškia žeminimas. Ir tokiu atveju aš suprantu, kad žmonės gyvendami toje erdvėje, kurioje kažkokia žinia nuskamba 100 000 kartų, jie tą žinią priima. Galų gale televizija, jūs patys žinot, kurie dirbat žurnalistais, kad televizija labai daug ką gali. Nužudyti gali kiekvieną politiką, kaip ir padaryti iš jo didvyrį gali. Tai šitai situacijai mes tai suprantam, mes sąžiningai tarnavom tuos 4 metus. Tikrai mums nėra dėl ko gėdytis prie žmonės, nes rezultatai Lietuvos ir ekonomikos srityje ir daugelį kitų sričių tikrai yra geri, labai geri. Ekonominė situacija pati geriausia Europos Sąjungoje. O koronavirusas ir krizė susijusi su koronavirusu, tai padėtis Lietuvos tikrai neblogiausia Europos Sąjungoje, tikrai neblogiausia, jinai blogėja. Blogėja visoje Europos Sąjungoje, bet šnekant apie situaciją, tai mūsų visų bendrų pastangų reikia, kad tą situaciją suvaldyti. Jokia valdžia, nei konservatorių, nei valstiečių, nei jokia kita nesugebėtų padaryti pokyčių, jeigu visuomenė pati nesupras, kad reikia padėti kartu visiems tą problemą išspręsti. Tai dėl vandatės labai trumpas gal komentaras. Jeigu aš būčiau vienintelis, galbūt Kaune vien mandatį iš mūsų partijos nelaimėjęs, tai matyt, tą reikėtų siet kažkaip asmeniškai su manim, bet matom tokią bendrą matyt bangą, bendrą apsisprendimą. Iš esmės tai yra tam tikra tiesiog tendencija balsuojant matyt už kryptį, ne tiek už žmonės. O šiaip aš esu ir komentavęs tikrai, kad na, nebuvau aš pačioj geriausiai situacijoje. Jeigu kalbėt apie bendravimą ir galimybes vienmandatėje, tikrai aš negalėjau tam skirti laiko tiek, kiek skyrė mano kolegė oponentė, kuri laimėjo vienmandatėje ir tikrai jinai aktyviau važiavo, agitavo, daugiau bendravo, daugiau galėjo skirti tam laiko, aš turėjau dėja daryti kitus darbus ir manau, kad ir tas galėjo turėti tam tikros įtakos. Aš tik pasitikslinti noriu, nes aš neišgirdau, tai ar nors vieną klaidą padarėt per kadenciją, nors vieną? Klaidų be abejonių padarėm tikriausiai. O kokias gal galite įvardinti, nu, bet kaip jūs matote? Nu, pradant tuo, kad mes iš tikrųjų turėjom nestabilę gana situaciją Seime, dėl to, kad mūsų išdavė ta žmogus, kuris turėjo būti faktorium jungiančių, stabilizuojančių Seimo pirmininką turėjo menį, kada iš valstiečių patapo liberalu.
Bet čia apie Seimo darbą. Šnekant, mums tikrai trūko labai stipriai palaikymo tokio, ir skaičio, tiesiog fiziškai skaičio žmonių Seime. Tikiuosi, kad dabar, žiūrint į tą sąrašą, kuris dabar pateko į Seimą, mūsų tikrai jau neturėtų mažėti, o didėti nežinau. Negaliu pasakyti, kas bus Seimo darbe. Jeigu šnekate apie darbus, tai mums nepavyko, pavyzdžiui, atmesti veto dėl sveikatos reformos. Tai labai svarbus sprendimas buvo, kuris šiandien būtų padėjęs mums, šiandien ypatingai jis būtų svarbus, jeigu būtų pavaldumas rajono ligoninių buvęs bendras su ministerijos pavaldumu. Kitaip sakant, sujungiant du pavaldumus, tas buvo projekte, prezidentė Grybauskaitė vetavo ir mums nebeužteko surinkti 71 balsų tam, kad jį vetuoti. Tiesiog trūko kelių balsų. Ir va ta situacija, ir tokių sprendimų ne vieną galėčiau pasakyti, kad mums tiesiog pritrūdavo kelių balsų priimti vieną ar kitą sprendimą. Tai čia be abejonių, kada tu negali daryti tokių reformų ir rezultatas po to yra, aišku, toks, koks yra. Prašau, Ramūnai. Turiu vieną klausimą abiems ir dar tada du atskirai. Tai pirmas klausimas abiems, jau ta rinkiminė įtampa vis tiek atlėgo šiek tiek, jau ramiau turėtų būti. Ar galėtumėte dabar taip atvirai pasakyti, ar visada mums ir visuomeniai sakėte tiesą? Kitas klausimas jums, ponas Veryga, apie koronaviruso valdymą. Kokių sprendimų galime tikėtis artimiausių metų, nes ta situacija vis tiek ji kaista. Ir ponui Karbauskiui tada klausimas, kokių sprendimų Seime ir vyriausybėje dar galime tikėtis, nekalbant apie koronavirusą, kalbu apie kitas temas. Vat būtent, kai jūs perdavinėsite tą estafetę kitai vyriausybei. Tai galiu aš pradėti. Tai aš tikrai neatsimenu, kad aš kur nors būčiau melavęs. Aš galėjau ką nors pasakyti, nežinodamas, kas nebuvo galbūt tiesa. Bet tikrai sąmoningai nesu niekur ir nieko bandęs apgaudinėti ar manipuliuoti. Tikrai kaip tik stengiausi sakyti tai, tai, ką aš žinau, ir aišku, dėl to irgi susilaukdavau tam tikrų pastebėjimų, kad gazdinu visuomenę ar panašiai, tai čia yra jau interpretavimo klausimas. O ko galim tikėtis, tai šiandien, kaip tik vyriausybė popiet, bus COVID-inis komitetas, svarstysim dėl tų naujų savivaldybių įtraukimo dėl karantino skelbimo. Ir labai tikėtina, kad trečiadienį vyriausybė svarstys ir nutarimą, kuriame yra ribojimai visai Lietuvai nustatyti. Greičiausiai, kad bus svarstoma dėl renginių, dėl susibūrimų, kad nebevyktų tokie dalykai, matyt, kaip vyksta per varžybas ar vyksta kažkur kitur, kur vis tik tai žmonės dalinė pažadus, kad jie užtikrins tvarkų laikymasi, to nesugeba padaryti. Tai matyt, šitų sprendimų labiausiai logiškai tikėtis. Apie sprendimus, kuriuos dar galima priimti, tai mes bandysim, aišku, priimti statymą dėl trilitos pensijos, ką įplanavome padaryti, bet tikėtis, kad mums tai pavyks padaryti, dabar labai sunku, nes praktiškai klausimas yra, ar mums pavyks mobilizuoti visus iki vieno savo Seimo narius ir gauti kitų. Ne pozicijos šiandien Seimo narių pagalba, man sunku pasakyti, tikriausiai surinksime šiandien vieną balsą, bet kuriam įstatymo projektui, kurį mes šiandien siūlysim, sunkiai pavyktų. Bet mes darysim toliau tą, ką planavom daryti, šnekant apie tai, kas bus po to. Matysim, mes labai tikimės, kad iš tikrųjų išanalizavę tuos sprendimus, kurie yra priimti, jų efektą, daugelį jų tikrai nebandys niekas naikinti, atšaukti ir taip toliau. Dėl 13 pensijos gaila, aišku. O kaip apie tą tiesą? Ką jūs turite omenyje tiesą? Tiesa, tai jeigu šnekate apie rinkiminę retoriką, aš galiu pasakyti vieną, kad prisimenat, aš nekėjau apie tai, kad socialdemokratai gali padaryti taip, kaip jie gali padaryti, po to, kuri tai moment atrodė, kad galbūt tai nėra tiesa, dabar tai visiškai akivaizdu, kad aš sakiau tiesą. Kitaip sakant, labai sunku pasakyti, kas yra tiesa, kada
Vienu momentu tai atrodo, kaip galbūt ir netiesa, bet realiai reikia laiko, kad suprast, kad tai yra tiesa. Taip pat lygiai, kaip mes šnekėjom dabar rinkimų kampanijoje, kad gali būti sprendimai atšauktos ten 13 pensijų, jeigu mes priimam, ar dar kažkas. Tai taip pat paaiškės šie tik kelių mėnesių klausimas. Ar tai buvo tiesa, ką mes sakėme, ar tai, pavyzdžiui, galbūt konservatoriai paims ir su balsus už 13 pensijų. Nu, žinom, kad taip nebus, bet kol kas negalim tai rodyti, bet keli mėnesiai ir viskas bus aišku. Aš atsiprašau, dėl mūsų laikas jau baigės, turim padaryti pertraukėlį ir dezinfekuoti paviršius. Tai ačiū partijos atstovam, ačiū kolegom žurnalistams.